Melissimis Prašysime Marijos globos Olimpiados dalyviams Viešpaties globos. Kai mes organizuojame 7 kartą šitą olimpiadą, mums yra be galo svarbu, kad pasitiki Švietimo ir mokslo ministerija mumis. Technologijų olimpiada, kuri šiandieną vyksta čia Kaune Karaliaus Mindaugo profesinio rengimo centre, yra įdomi tuo, kad ši olimpiada ir čia dalyviai laužo susiklosčiusius stereotipus. Mes galime matyti tuos talentus, galime matyti tuos perlus Lietuvos, kurie iš tikrųjų auga. Ir jų yra labai daug. Čia mes turime galimybę juos paraginti, padrasinti, pasakyti, kad ne vien, tarkim, kad amatas yra labai svarbu. Ne vien socialiniai mokslai turi tą didelę reikšmę. Pagal tai, kiek įsijungia minčių, kaip moksleiviai sugeba įžiūrėti dalykus, į kuriuos mes anksčiau galbūt ir nekreipdavom dėmesį, tai yra vienas turbūt iš įdomiausių rezultatus duodančių olimpiadų ir dalykų. Ta galimybė ir supratimas, kad moksleivis gali įgyti amatą, gali iš to, kad ir rytoj tik pabaigęs pradėti valgyti duoną, o ne stovėti bedarbiuose arba persikvalifikuoti nežinia kelintą kartą, man atrodo, kad pats gyvenimas jau labai greitai pradės viską sustatyti savo vietas. Jeigu žmogus turi amatą, tai tikrai jisai savo kelyje gali daug ką pasiekti. Tie pokyčiai, kurie yra įvykę profesinio mokymo sistemoje per pastaruosius keletą metų, yra pats geriausias rodiklis, kad prieš apsispręsdami, kur mokytis, reikia pradėti žiūrėti nuo profesinės mokyklos, nes ta profesinė mokykla, kuri buvo prieš 20-25 metus ir dabar, yra du didžiuliai skirtumai. Tikrai atgyja tas, kadangi ir materialinė bazė yra nuolat pildoma, ir profesinio sektoriniai centrai, kurie tikrai turi pačias naujausias įrangas ir yra galimybės daug didesnės, tarkim, negu bet kurioje kitoje mokymo įstaigoje.